Norėčiau iš karto pristatyti savo atliekamas funkcijas, ką vis dėlto mes čia darome, kodėl mes čia esame. Tai būtent vienas iš svarbių priežasčių, kad mes vykdome vieną iš valstybinę užduotį, tai reiškia vykdant tarptautinės organizacijos reikalavimus ir taip pat Lietuvos valstybės įstatymais nustatytus reikalavimus, tai vykdome žmonių paiešką ir gerbimą, kas yra tiesiog būtent davinėje, ką mes darome visuomeniai, apart to, kad mūsų tiesioginė misija yra vis dėlto ruoštis kažkokiam tai konfliktui. Tai mes atliekame medicininį evakuavimą, čia šiek tiek daugiau, aišku, liečia tas Kauno regioną. Taip pat donorų organų transplantacijai pervežimas, kas būna iš Kauno į Vilnių gana dažnai. Papildomai, aišku, visą laiką galima ir būna tokiu atveju, kad reikia gesinti gaisrus su vadinamu krepšiu. Čia šitam Kauno regioną tai gal tokiu atveju nebuvo, daugiau buvo mūsų kūla, patvirtino įgulos vadas, kad ir čia buvęsia. Ir aišku, kitos užduotys, kurias mes turim papildomas, tai kaip svarbių asmenų transportavimas ar jūros ekonominės zonos stebėjimas, tai čia galbūt netaikomas Kauno regionai konkrečiai. Kadangi jau esame Kaune, tai mes vykdome aišku ir kitas užduotis, kurias turi kariuomenė. Tai kadangi Kauno įgula yra pakankamai didelė, tai yra nemažai dalinių, kurie rengiasi misijoms užsienyje. Tai jiems taip pat reikalinga treniruoti jiems sraigtasparnis ir turint tokią galimybę, esant jau tam sraigtasparniu šičia Kauno miestą, tai tos galimybės tiesiog yra išnaudojamos pilnai. Tas kažkada tais senais, aišku, laikais, kaip viena iš mūsų posto vietų, bet tai buvo atsižvelgta, aišku, į turėtą tuo metu infrastruktūrą, nes tuo metu aviacijos gamykla buvo mums perdavus dalį savo buvusios teritorijos. Ir taip pat buvo atsižvelgta į tai, koks yra skrydžio, tarkim, laukas nuo pakilimo taško. Tai vienas iš svarbiausių, tai aišku, visuomet yra mūsų pajūrio zona, nes mes ten turim atsakomybės rajoną iki 150 km. Ir jūroje ten labai daug alternatyvų, tarkim, gelbėt ar pervežti žmonės, ten nelabai yra. Kaunas buvo pasirinktas dar ir dėl kitų priežasčių. Tai, kad pro Kauną vyksta pakankamai aktyvūs civilinių orlaivių skrydžiai. Taip pat, kaip žinote, Vilniaus Kauno regionai yra išsidėstę labai daug gydomosios infrastruktūros ir taip pat gyvena nemažai gyventojų, vienas iš didžiausių tankių Lietuvos teritorijų. Ir todėl buvo pasirinkta ta būtent vieta, kad tinkama dislokacijos vieta būtent Kaunas. Šiame poste visą laiką būdė tik tai vienas sraigtasparnis, tai ne du, ne trys, būtent tik tai vienas. Ir jisai vidutiniškai, aišku, priklausomai nuo oro, nuo sezoninių sąlygų, jisai vykdo maždaug 3-5 pakelimus per savaitę. Tai mes skaičiuojame tokį vidurkį. Jeigu, tarkim, vykdomos yra pratybos kažkokios, tai jos tikrai nevykdomos virš Kauno miesto teritorijos ir esmės, tai jos skrendama į kažkokį karinį poligoną, kur ten yra atliekime tam tikri pratybai. Jeigu yra virš Kauno miesto kažkoks iš tikrųjų skrydis, tai tam tikrai yra kažkokia rimta priežastis, tai kuri dažnai būna susiję su ligonio pervežimu arba su transplantacijai skirtų organų pervežimu. Kadangi vienas iš klausimų, kurį mes esame jau turėję praeityje Šiaulių kariniame aerodrome, kurį mes valdome. Taip pat esame girdėję tokių klausimų ir būtent iš jūsų atstovų savivaldybėje. Tai yra triukšmas, nes aišku, sraigtasparnis jisai kylant leidžiantis kelia tam tikrą triukšmą.
Buvo netgi toks klausimas, kokį vis dėlto tam triukšmo intensyvumas, tai galiu sakyti, kad tikrai to nėra matuojama, koks ten, tarkim, kokį kelią sraigtasparnis triukšmo. Tačiau, nes tai yra subjektyvus faktorius, priklausantis nuo oro tankio, nuo atstumo, nuo kur matuoja ir panašiai. Tačiau, žiūrint į jo kontrolę, tai egzistuoja tokia norminė bazė, pagal kurią yra vykdoma matavimai ir jo to triukšmo prevencija. Tai vienas iš tokių, tai yra svarbiausia, tai yra direktyva ES, pagal kurią yra išleistas Lietuvos Respublikoje triukšmo valdymo įstatymas ir jame yra reglamentuojama konkrečiai, koks triukšmas yra leistinas, koks yra nepavojingas žmonėms. Ir čia truputį vėliau parodysiu ir mūsų tyrimo rezultatus, kurie buvo atlikti Šiaulių karinėme aerodrome, tačiau jie turi tam tikrų analogijų, kurias matysite ir tarkim su Kauno situacija. Atsakyti kažkokius tai pastebėjimus ar klausimus, tai gal truputį daugiau ne tik tai apie šitą, tarkim, pakilimą ekstradiją. Šiaip statistika yra tokia, kad kylant konkrečiai uždavinį, kuris ten susijęs su gelbėjimu, gaisru ar dar kažko, tai faktiškai vidurkis yra į mėnesį kartą. Bet tai nereiškia, kad tos sraigtasparnių išvis nereikia, ar kažkas tai turėtų nebūti. Čia tas pats kaip ir su gaisrininku, ar su kažkuo tai kita spec tarnyba. Tai nereiškia, kad jie neturėtų būti, jeigu tarkim šį mėnesį gaisrų nebūtų. Visas kitas, tarkim, visi kiti yra skrydžiai, yra išnaudojami arba įgulų treniruotėjai, arba darbo su kitais daliniais. Dabar jeigu kalbant apie anksčiau išsakyto pastabos dėl triukšmo, šiaip lyginant su aplamai Europos, vakarų Europos gyvenimo gyventojų lygais, tai pas mus aviacijos intensyvumas yra, galima sakyti, nulinis. Ir tas intensyvumas, kuris yra netgi tarptautinėse oro uostuose, taip pat jis yra, galima sakyti, labai žemas. Nes pačiam teko gyventi šalia Briuselio oro uosto, tai ten lėktuvai leisdavosi konkrečiai pro mano namą einantį antakos, pusantros mano. Ir tas galbūt trikdė iš tikrųjų mane asmeniškai gal mėnesį, bet aš nesakau, kad tenais, tarkim, nuo to jums palengvėtų ar panašiai. Atsiprašau, norim paklausyti, kodėl jūs skleidžia būtent M8. Faktiškai aš pasižiūrėjau dabar ir netgi žinau, tiesiog kadangi lagūnas jūs iš tikrųjų žinote ir pasakyti, potencialiai yra krovininiai ir paprasti. Kiek decibelų skleidžia, vat, jeigu mes laukia tai keliam ką? Tai gal galite pakomentuoti, jeigu žinote. Ne, taip, nedaug jūs. Todėl, kad aš galiu sakyti tik tais remintis matavimais, kurie buvo atlikti Šiauliuose, kurie buvo matuojami tam tikrų metų, tam tikrų vietų. Mašina, tai žinom, kiek važiuodama skleidžia. Tai aš galiu atsakyti, kad šito konkretaus klausimo aš jums nesakysiu. Jūs, kai žinot, galite atsakyti. Aš galiu atsakyti 120 decibelų. Taip, kad aleksiotiškiai galit girdėti 120 decibelų. O jūs dabar sakytame 120 decibelų? 120 decibelų sakytame. Gal galite tada ir pakomentuoti ir kitus faktorius, kokiu atstumu buvo matuota ir kokiam esat oro sąlygos? Ne, yra kiekvienas agregatas gaunamas ir jūs tikrai žinot. Jūs kaip puikiai suprantat, kad pavyzdžiui, jeigu aš sėdėsiu prie garso kolonėlės, tai mano garso juntamas stiprumas bus vienoks, negu aš stovėsiu tenais. Tai aš apie tai ne, aš negaliu komentuoti, mes vykdome, ne mes skaičiuojame, atsiprašau. Taip, už tai to romano. Supratau, ką reiškia, kur jie pasakys, tai yra karinės oro pajėgos, kur bus įsakyta iš neniai triukšmą. Bet mes kartu dar norime padėkoti seniūnės ir seniūnijos darbuotojų, kurie surengė šitą susitikimą gyventojom, kad gyventojai išgirstų mūsų ir Seimo narių nuomonę, ir kai kurių gyventojų ir dalyvių čia esančių nuomonę, kadangi viskas buvo lyg šiol kažkaip minima, kalbama, slapčia ir niekas neinformuoja Kauno aleksoto gyventojų ir paprasčiausiai supažindinami žmonės, tai tada jau kai viskas yra pradedama daryti ir dirbti. Ir darbai jau kaip pradeda daryti. Ir nežinau, ar mes, jeigu mes aleksoto gyventojai nesusijimsim ir nevalvosim, tai tikrai kels ne tik tai šitus